Sveiki visi, čia yra Emocijos vertas istorijas ir šiandieną svečiasi pas mus Milda iš Kupolo renginiams. Galiu taip pasakyti? Taip, žinoma. Taip. Kaip laikosi Kupolas? Viskas tvarkoja, laikosi, laukiam sezoną ateinančio. Supratau. Kada pirmasis vestuvės, nepaslaptis? Gegužės pirmą dieną. O, tai taip, su pirmą dieną ir pradedam. Su pirmą dieną ir pradedam, taip. Supratau. O kaip laikosi jaunieji? Manau, kad daugelis turėtų jaudintis, ar ne, ypatingai gegužės mėnesio, bet iš tikrųjų visi puikiai laikosi, kiek teko kalbėti, tai su nekantrumu laukia savo švenčių. Mm. Nors Kupolas jau nebe pirmus metus yra, bet taip. Vis dar jis yra tokia kaip naujovė kai kuriems jauniesiems. Tai tik tai norėjau paklausti, kaip jaunieji patys linkia tą naujovę žiūrėti? Mums labai smagu iš tikrųjų tai, kad mūsų šventimo vietą pasirenka tos poros, kurios tikrai atvažiavusios įsimylį Kupolą ir tikrai mato savo šventę tenais. Tai iš tikrųjų net ir po švenčių, po vestuvių daugelis iš porų lieka mūsų kaip ir tokios bendruomenės dalimi, kurie paskui sugrįžta, sakykime, į bendras kažkokias tai šventes, joninių, velykų ir taip toliau. Tai kaip ir visi su džiaugsmu ir meilė priima Kupolą, bet manau dėl to, kad mums, kaip sakyt, pasisekė, kad tikrai tos poros, kurios tuokėsi pas mus, tai tikrai yra įsimylėjusios Kupolą. O vat, kada į kiek laiko reikėtų iki jau tikrai, jeigu nori Kupolą jau skambinti ir sakyti, Milda, aš labai noriu į Kupolą, kad ten būtų mano šventė? Iš tikrųjų, galbūt taip apie bendrą tokią, sakykime, Lietuvos rinką galėčiau pakalbėti, nebūtinai akcentuojant patį Kupolą, ar ne, bet iš tiesų, norint pasirinkti gerą, kokybišką, su puikiais atsiliepimais populiarią šventimo vietą ir tokią, kuri tikrai atitiks jūsų visus, ten, sakykime, arba būsimų jaunųjų visus lūkesčius, ar ne, tai metai iki vestuvių tai būtų protingas laikas, kai reikėtų pradėti ieškotis vietos. Tai tada tikrai galima bus, sakykime, produktyviai susirasti tą šventimo vietą. Dar yra labai svarbus dalykas, kad pavyks tada aplankyti šventimo vietą tiksliai tokiu pačiu momentu, kaip ir bus jūsų šventė. Bet tai yra pliusas. Tai yra labai didelis pliusas, taip. Nes, sakykime, atvykus žiemą, kad ir kalbant apie mūsų šventimo vietą, ar ne, apžiūrėti mūsų stiklinio kupolo, tai tikrai reikia labai stipriai pasitelkti fantaziją ir įsivaizduoti, kaipgi viskas atrodys jų, sakykime, vestuvių dieną. Be abejo, žinau, kad aplankyti šventės vietą iki tol, kaip minėjai, yra pliusas didelis. O jeigu yra, ar yra tokių jaunų ir iš viso rekomenduojat aplankyti, pavyzdžiui, ne savo šventę, kai jinai ruošiasi? Ar turime vyksta tokie dalykai? Jo, iš tikrųjų skatinam šitą dalyką. Ypatingai tom porom, sakykime, tai būna aktualu, kurios pasirašo su mumis sutartis ir išsinuomoja Kupolą žiemos metu, ne sezono metu. Pagrindinis mūsų, sakykime, toks kaip ir privalumas ir akcentas visas, ar ne, yra gamta. Tai tam, kad tikrai pamatytų, kaipgi viskas vyksta, ar ne, ir kaip atrodo, nes, sakykime, ir Kupole auga labai daug augalų, egzotinių, kurie žiemos metu yra iškeliavę, sakykime, ir peržiemoti kitur, tai tikrai labai pravartu yra mums pradėjus sezoną atvykti, kol dar, sakykime, kai jau baiginėjasi pasiruošimo darbai, kol dar nepradėjo rinkti svečiai, visą laiką iš anksto susiderinam tą momentą, kai aprodom, sakykime, tą situaciją, kaip viskas atrodo būtent šventės metu, nes iš tikrųjų pati patalpa jinai stipriai transformuojasi, kai yra, sakykime, tuščia ir ne sezono metu, ir kaip tai būna per šventę. Tai tikrai skatinam ir propaguojam tokius dalykus. Supratau. Kalbant apie startėlės, kaip ir minėjai, be abejo, būtinės pasirašyti, aš pats taip. Labai propaguoju tai daryti. Ir ką jaunieji tikrai turi bet kurią šventės vietą įsirinkę, būtinai rasi savo startėlį. Nu tai aišku, pagrindinis turbūt dalykas tai būtų, kad sutartyje tikrai turi būti aiškiai nurodoma, kas gi yra nuomojama, ar ne. Tai, sakykime, nu, kaina ir kas į tai įeina. Lygiai taip pat labai svarbus dalykas yra, turi būti tiksliai nurodytas laikas, kada anksčiausiai galima būtų patekti į patalpas ir kada jas pilnai reikia atlaisvinti. Nes nepaisant to, kad kiekviena šventė turbūt prasideda tikrai ne anksti ryte, o greičiausiai vakare, ar ne, tai tikrai dideliai, sakykim, specialistų komandai, kuri dirbs jūsų šventėje, tai reikia tikrai nemažai pasiruošimo darbų, ar ne, tai visa tai turėtų būti planuojama pagal šventimo vietos, sakykim, nu, kažkokius įpareigus.
įsipareigojimus. Tai va, nes tikrai yra labai daug šventimo vietų, kurie, sakykime, restoranai ir taip toliau, kurie turi dienos pietus ir paskui šventį pasiruošti belieka tik tai keletas valandų. Tikrai yra šventimo vietų, kur šventės vyksta, sakykime, kiekvieną dieną ir dekoruotis kažkaip labai ypatingai dieną prieš tai nėra galimybės, ar ne. Tai va, tas dalykas turėtų būtinai būti apibrėžta sutartimi, kad nekiltų nesusipratimų tiesiog šventės dieną ir planuojant jau paskui. Aišku, dar iš, sakykime, tokių būtinų dalykų mano akimis, tai turėtų būti aiškiai nurodomas, sakykime, kaip ir situacija, kaip būtų sprendžiama, jeigu paslaugų tiekėjas negalėtų įvykdyti sutarties įsipareigojimų ar ne, kaip kokios būtų kompensacijos ir taip toliau. Ir lygiai taip pat, sakykime, jeigu iš pačių jaunųjų pusės atsitiktų kažkokie, tai, sakykime, nenumatyti dalykai ir kokie būtų, sakykime, kokios būtų nutraukimo sąlygos ar ne, tai nes tikrai gyvenime atsitinka visko ir su sutartimi, ta prasme, tai turit būti pasiruošę, sakykime, įvairiems sprendimams. Tai manau, kad pagrindiniai turbūt būtų šitie akcentai. Uh-huh. Kalbant dėl pačio šio kupolo, jis turi be galo gražią gamtą aplink save. Taip. Taip, čia nekyla klausimų. Taip, Lietuvoje visi labai gražiai gamta. Taip. Ir fotosesijos pavyzdys, kaip prie pačio kupolo, aš žinau, kad kai grįžta jaunieji, tikrai daug laiko skiria ir prie pačio fotosesijai prie pačio kupolo. Pačiam kupolė, nes jis turi nuostabius ir tos pačius augalus ir visą tai. Kiek realiai gali tie pats jaunieji iš to dekoro pusės kažką žiūrėtis, turime kiek dekoras tas toks gyvas, žalias dar yra populiarus Lietuvoje? Nu, iš tikrųjų, kalbant apie, sakykime, ateinančio sezono tokius kaip ir tendencijas, kas vyruoja tarp mūsų, sakykime, jaunųjų, tikrai pastebim, kad vis dar išlieka populiarus būtent egzotiniai augalai ir egzotinė tema. Tai mūsų ten gyvenantys augalai padeda tą išpildyti, ar ne? Tai daugiau, iš tikrųjų, tai vėlgi, kitais metais pastebim, kad vyrauja apskritai visoje vestuvių rinkoje, arba toje, su kuria mes susidurėm, ar ne, minimalizmas, sakykime, urbanistinės erdvės, ar ne, tikrai daugelis jaunųjų daugiau renkasi, sakykime, mažiau detalių, atsisako nereikalingų detalių. Tai tokių, kad, sakykime, taip, kai pati šventimo vieta atitinka tavo šventės stilistiką ir supratimą, pernelyg investuoti į dekorą, sakykime, nereikia, ar ne? Yra tam tikri funkciniai dalykai, kurie yra būtini, sakykime, ten stalo kortelėse dar kažkokie tai dalykai, žvakės ant stalų tam, kad sukurtų tam tikrą atmosferą ir taip toliau, bet kažkaip tai transformuoti paprastai tos erdvės nereikia. Aišku, visai kas kita būtų, ar ne, pasirinkus neteisingai šventimo vietą, sakykime, tie tos poros, kurios svajoja apie minimalistinę, sakykime, šventę arba švelnę pastelinę, ar ne, ir jeigu jos pasirinktų kaimo turizmo sodybą arba, sakykime, tenai salę padabintą raudonomis, ar ne, užuolaidomis, tai tikrai reikėtų labai daug, jo, labai daug investuoti tam, kad transformuoti tą erdvę į jų viziją. Tai va, tai jeigu poros tikrai teisingai pasirenka šventimo vietą, tai tikrai investuoti į dekorą patį nereikia tai labai jeigu daug. Įsirinkai tiksliai žinodamas, ko nori savo šventės vietą, tai realiai ir sutaupai. Taip, vienareikšmiškai. Tai iš tiesų labai ačiū, Milda, kad atsakai tikrai daug klausimų. Aš tikiu, kad jeigu jų dar kils, jie galės kreiptis tiesiogiai. Tikrai taip. Taip, tai ačiū iki susitikimo kupolę ir dėkui, kad atvykai. Iki malonaus. Ačiū tau.